Ponios ir ponai, pasaulio čempionas Marius Prekevičius ir kokie įspūdžiai po pirmų dviejų kelinių? Pralošim. Nieko gero kol kas, bet kova vyksta, viskas gerai, vaikai lošia. Tai laukiam antros pusės ir tikimės stipresnį laimės. Emocijos didelės ir galių tarpe buvo pastabų ir teisėjams. Ką reikėtų pakeisti žaidime antroji pusėje, kad pabaigoje iš minus 3 pasidarytų plus 3? Tai aš manau, tiek treneris, tiek patys vaikai susiplanuos tą žaidimą taip, kaip jie nori žaisti, taip, kaip gali žaisti. Ir tikėkimės, kad visas tas planas pavyks. Klausiu to paties klausimo ir pernai. Ar pasikeitė kas per metus ir ar Emilis jau tėvui grasina duoti kuprą žaidžiant vienas prieš vieną? Nu, jau arčiau to tikrai. Ir jau, bet dar ko gero ne.